Labas vakaras visiems, kurie šiandieną susirinkome prie ekranų stebėti nacionalinę krepšinio lygą ir prisijungę prie Žalgirio dublerio. Čia Mykštas iš toli. Grenda. Daug erdvės metimui gali pataikyti vas komanda, kuri gali pagauti gerą emociją ir visiškai nesvarbu kas. Mačiulis čia, slysta jam kamuolys iš rankų, Žilius leidžiasi į greitą puolimą, kala! Tiesiog sugrūda. Apsigina. Vyčio vadų komanda, Kriaučiūnas iki galo, du dubleriai. Grenda į baudos aikštelę pats atliks metimą, kai abu savo metimus į žaidimo. Na, šiandieną matome labai daug greitų atakų, kur dabar Augustinas Mykštas. Minučių, Šarauskas. Į baudos aikštelę kyla. Ir kad nebūtų taip lengvai iškrapštomas jis, čia Montvila griūna ant kamulio. Grenda iki galo 2 plus 1. Toli nuo krepšio nemeikščia labai ir taip prižiūrėjo savo varžovą. Čia Jermolaevas iš toli. Sunku, kol kas jam išlaikyti kamulį šios dienos rungtynėse savo rankų. Žilius į baudos aikštelę, blokuojamas jo metimas, Butko puikiai darbuojasi gynyboje, Šarauskas lėkia į greitą polimą. Iki kėlinio pabaigos kamulį, žinoma, negalės laikyti, grenda iš toli, pataiko Dominiktelį užimantis antrą vietą, kovingi šiandieną būtent. Čia rizikingas perdavimas, kuris gali pavirsti į taškus, nemeikščio! Koks dėjimas iš viršaus užkūrinti Žalgirio dublerių. Viskas. Išsimeta kamulį Gyčiui Nemeikšai. Nemeikša pats iki galo. Netikslus jo metimas ir rungtynės laimi. Šiandieną Vyčio vadų komanda visas rungtynės pirmavę. Nekarto nebuvo leidę varžovams nei taškeliu išsiveržti į priekį. Vyčio vadų komanda įrodo savo pranašumą.